Radviliškio ligoninėje atlikta gan reta kelio sąnario endoprotezavimo operacija. Vienas iš ją atlikusių Radviliškio ligoninės traumatologų ortopedų patikslina, kad ji atlikta gan naujoviškai. Ką tik baigėm atlikti endoprotezavimo operaciją vienpusių kelio sąnario endoprotezų. Ši operacija yra ypatinga tuo, kad iš tikrųjų tai yra pakankamai mažai invazinė operacija, reiškia, kad nėra keičiamas visas kelio sąnarys pacientui, reiškia, pakeičiama tik serganti vidinė kelio sąnario pusė. Aišku, pacientą atsirinkti pakankamai sunku, nes reikia, kad pacientas atitiktų daug kriterijų, tų kriterijų galbūt neįsiplėsim vardinti, bet pasisekė, kad tokia pacientė pavyko rasti ir ši operacija yra ypatinga tuo, kad į pagalbą šitą operaciją atvyko žymus ortopedas traumatologas iš Anglijos. Ši operacija nors ne pirma, išskirtinė tuo, kad kolegas radviliškiečius konsultavo ir kartu operavo chirurgas iš Jungtinės karalystės. Gydytojas Botamley, kuris sudalyvavo kartu operacijai, perdavė labai daug žinių, iš tikrųjų labai prašviesėjo viskas galvoje, iš tikrųjų daug naujų idėjų gimė, kaip reiktų tobulinti savo operacinę techniką, visą kitą, tai iš tikrųjų labai džiugu. Pacientai irgi labai greit atsistato po šitų operacijų, praktiškai sekančią parą po operacijos vaikšto be atramos jau. Svečias sako, kad jam tokios operacijos nenaujiena, kaip ir kolegoms Radviliškyje, tačiau bendras darbas plečia akiratį, juo labiau, kad būtent Oksforde, iš kur atvyko gydytojas, tokios operacijos ir išrastos. Aš tokias operacijas darau dažnai. Esu chirurgas iš Oksfordo universitetinės ligoninės, ten šios operacijos su tokiu implantu ir sugalvotos, ten jas ir tobuliname. O mano tikslas čia suteikti informacijos apie operacinę techniką, pagaliau perduoti patirtį tiesiogiai. Tai geros patirtis visiems gydytojams. Kelio sąnario implanto tiekėjų atstovas pasakoja detaliai, kaip atstatomas kelio sąnarys, nekeičiant jo viso. Kaip ir gydytojas minėjo, jis yra ypatingas tuo, kad yra jo pagalba yra gydoma kelio sąnario artrozė ankstyvoje stadijoje. Tokiu būdu pacientas išvengia didesnės operacijos, kuomet yra pakeičiamas visas kelio sąnarys. Atliekant ankstyvoje stadijoje operaciją, pacientas būna ligoninėje trumpiau trunka reabilitacija, pacientas greičiau grįžta į kasdienį gyvenimą. Tai yra minimalios invazijos, nedidelė operacija, išsprendžianti labai sudėtingas, skausmingas ir dažnai gyvenimo kokybę bloginančias problemas. Vaizdžiai, jeigu galit papasakoti, kaip tas jūsų implantas atrodo, pusė to sąnariuko nuimama ar kaip, na tiesiog, kad žiūrovui būtų aišku. Tai manau, kad daugelis žiūrovų, galbūt ir visi, yra matę vienur arba kitur kelio sąnario paveiksliuką ir kelio sąnarys turi du krumplius, kairį ir dešinį, tai paprastai artrozė pažeidžia ankstyvoje stadijoje vieną tą krumplį ir vėliau progresuojant lygai yra pažeidžiamas visas sąnarys, pažeidžiami raiščiai, minkštieji audiniai. Taigi, kaip sakyti, šitas implantas, jo pagalba, diagnozavus lygą ankstyvoje stadijoje, galima pakeisti tik tais dalį kelio sąnario. Ta vieno krumpliuką tokiu būdu paliekant kitas struktūras sveikas, nepažeistas ir taip, kaip sakyti, pacientui suteikiant tą komfortą, kuris ieško. Džiugu tai, kad po tokių operacijų pacientai sveiksta labai greitai ir taupomos lėšos. Labai trumpas gulėjimo laikas ligoniniai, sanatorija išvyksta trečią, ketvirtą po operacinę parą. Kokią pacientę operavot, kokio amžiaus, ar tai buvo trauma, ar tai buvo na, organizmo susidėvėjimo pasiekimą? Pacientę operavom 70 metų amžiaus, reiškia, sergančią pirminę kelio sąnario artrozę, tai yra lėtinė degeneracinė sąnario liga, kuri pažeidžia sąnario kremzlę. Tik tai vat, būtent šiai pacientai buvo pažeista tik vidinė kelio sąnario pusė, išorinė pusė ir visi kitos struktūros buvo nepažeistas, todėl pacientė pasirinkta atlikti šitą vat, būtent endoprotezavimo operaciją vienpusių kelio sąnario protezą.
Kaip pavyko, kaip jaučiasi pacientė po operacijos, kaip po operaciją ištvėrė? Pati operacija pavyko gerai, jokių komplikacijų operacijos metu nebuvo stebėta, viskas praėjo sklandžiai, pacientė po operacijos jaučiasi gerai. Iš tikrųjų, ligonių kasa vertina tai, vertina operacijas atliekamas ankstyvoj stadijoje, suprasdama, kad tokio pobūdžio operacija yra pigesnė gydymo įstaigai, nes pacientas guli gydymo įstaigai trumpiau, trumpiau trunka reabilitacija ir pacientas greičiau grįžta į savo normalią veiklą, gali dirbti ir tokiu būdu jis nėra našta valstybei. Dėl to tai suprasdama valstybė, ligonių kasa, būtent minimalios invazijos operacijoms skiria pakankamai lėšų, kad tokie pacientai, kuriems tokio tipo implantas reikalingas, būtų išoperuoti. Taip kad praktiškai Lietuvoje draustiems pacientams nėra poreikio už juos mokėti. Radviliškio ligoninės direktorė džiaugiasi, kad ligoninės medikams sudaromos puikios tobulėjimo sąlygos. Aš manau, kad iš tikrųjų mūsų ligoninėje didelė garbė, kad būtent šitas gydytojas pasirinko mūsų gydymo įstaigą. Be abejonės didelė patirtis yra jaunų kolegų mūsų, gydytojų ortopedų, traumatologų. Tiesiog pasidalinimas darbo patirtim. Aš manau, kad operacija praėjo sėkmingai ir tikimės gerų rezultatų ir gražaus bendradarbiavimo su kolegomis iš Anglijos. Ar dažnai kviečiatės aukštesnės kvalifikacijos, na, kaip vadinti, mokytojus iš užsienio? Iš užsienio tai pirmas svečias, kurį mes turime, tačiau mums yra suteikę galimybę mūsų įstaigoje kartu su gydytojais, ortopedais, traumatologais Kauno akademinių klinikų profesorius Tarasevičius, kiti kolegos iš Vilniaus. Iš tikrųjų bendradarbiaujam, stengiamės pasisemti tos patirties, be abejo motyvuoti ir labai žingeidus yra mūsų ortopedai, gydytojai, ortopedai, traumatologai, kuriem viskas tikrai įdomu, nori išbandyti, nori pasisemti tos patirties iš tų kolegų, kurie jau turi sukaupę tą patirtį, tai tikrai labai motyvuoti gydyti ir labai džiaugiuosi, kad turim tokią komandą. Kelio sąnario operacija šį kartą atlikta 70-metei moteriai. Viską apmoka ligonių kasos.